Mano didžioji pasakų knyga. Broliai Grimai. Raudonkepuraitė. Gyveno kartą maža daili mergytė, kuri visiems patiko, kas tik ją pažvelgdavo, bet visų labiausiai ją mylėjo senelė. Kartą senelė padovanojo jai raudono aksomo kepurę, kuri jai taip pritiko, kad ji nebenorėjo jokios kitos nešioti. Ir nuo tada visi ją vadino Raudonkepuraitę. Vieną dieną pasišaukė ją mama ir sako: štai, dukrelė, imk šitą ragaišį ir saldaus vyno butelį ir nunešk seneliai. Ji ligota ir silpna, tegu pasistiprina. Eik atsargiai ir iš kelio niekur nepasuk. Senelė gyveno vidury miško, koks pusvalandis kelio nuo sodžiaus. Raudonkepuraitė, atėjusi į mišką, sutiko vilką, bet ji nežinojo, koks tai piktas žvėris, todėl visai neišsigando. Labą dieną, mieloji Raudonkepuraitė, tarė vilkas. Labą dieną, vilke. Kur tu taip anksti išsiruošei, Raudonkepuraitė? Pas senelę? Raudonkepuraitė, o kur tavo senelė gyvena? Dar koks 4 valandos mišku ir ten po 3 dideliais ąžuolais stovi jos trobelė, atsakė Raudonkepuraitė. Vilkas pagalvojo sau: jauna gležna mergaitė bus man riebus kąsnis, gardesnis už senę. Tik reikia būti gudriam, kad abi sukirščiau. Valandėlę jis ėjo šalia mergaitės, o paskui tarė: Raudonkepuraitė, tik pažiūrėk, kokios gražios gėlės aplinkui auga. Man rodos, tu jų visai nematai. Raudonkepuraitė pakėlė akis ir pamačiusi, kiek daug gėlių aplinkui žydi, pagalvojo: jei nuneščiau seneliai šviežiai suskintą puokštę, tai jie apsidžiaugtų. Juk dar taip anksti, spėsiu laiku nueiti. Ir pasukusi iš kelio į mišką, ėmė skinti gėles. Nuraškiusi vieną ir pamačiusi toliau dar gražesnį, ėjo vis gilyn ir gilyn į tankmę. O vilkas nubėgo tiesiai į senelės namus ir pasibeldė į duris. Kas ten? Paklausė senelė. Tai aš, Raudonkepuraitė, atnešiau tau ragaišio ir vyno, įleisk mane vidun, atsakė vilkas paplonintų balsu. Tik pastumk velkę, atsakė senelė, aš esu silpna ir negaliu atsikelti. Vilkas pastūmė velkę ir duris atsivėrė, o jis nieko nelaukdamas prilėkė tiesiai prie lovos ir prarijo senelę. Paskui apsivilko jos drabužius, užsidėjo ant galvos naktinę kepuraitę, atsigulė į lovą ir užtraukė jos užuolaidą. Raudonkepuraitė dar ilgai bėgiojo skindama gėles, o kai jų prisiskynė tiek daug, kad vos begalėjo panešti, prisiminė senelę ir nuskubėjo pas ją. Pasiekusi senelės namus, Raudonkepuraitė labai nustebo, kai pamatė praviras duris. Įėjusią vidun, ją apėmė keistas jausmas, todėl pamanė: Dieve mano, kodėl man šiandien tai baugu, juk visados mėgdavau pas senelę viešėti. Labas rytas, sušuko ji, bet nesulaukė jokio atsakymo. Tada priėjo prie lovos ir atitraukė užuolaidą. Senelė gulėjo lovoje, užsimaukšlinusi kepurėlę ir atrodė labai keistai. Senelė, kokios didelės tavo ausis, kad tave geriau girdėčiau. Senelė, kokios didelės tavo akis, kad tave geriau matyčiau. Senelė,
kokios didelės tavo rankos, kad tave atvirčiau apkabinčiau. Bet, senelė, kokia be galo didelė tavo burna, kad tave greičiau praryčiau. Vos ištarė šios žodžius, vilkas iššoko iš lovos ir prarijo vargšę Raudonkepuraitę. Pasisotinęs vėl atsigulė į lovą, užmigo ir ėmė pasibaisėtinai knarkti. Tuo metu medžiotojas ėjo pro šalį ir tarė sau: eisiu pažiūrėti, kas senajai atsitiko, kad taip baisiai knarkia. Jis įėjo į trobelę ir žengęs prie lovos pamatė joje gulintį vilką. Tai štai kur tave radau, nedorėli, tarė medžiotojas, jau seniai tavęs ieškojau. Medžiotojas jau buvo bešaunantis, bet čia jam toptelėjo į galvą, ar tik vilkas nebus prarijęs senelės, ar nebūtų galima dar jos išgelbėti. Todėl nešovė, bet paėmė žirkles, iš lėto ėmė kirpti miegančiam vilkui pilvą. Kiek prakirpus, pasimatė raudona kepuraitė. Netrukus iššoko pati mergaitė iš vilko pilvo ir sušuko: ak, kiek baimės patyriau, kaip ten buvo tamsu, tam vilko pilve. Paskui ją išlindo ir senelė, tebegyva, bet vos alsuojanti. Raudonkepuraitė vikriai prinešė didelių akmenų, kuriuos visi trys sukrovė vilkui į pilvą. Kai jis pabudo ir norėjo bėgti, akmenys taip baisiai svėrė, kad jis iškart parvirto ir negyvai užsimušė. Visi trys labai džiaugiasi. Medžiotojas nudyrė vilkui kailį ir išsinešė namo. Senelė, pasistiprinusi ragaišių ir vynų, vėl atgavo jėgas, o Raudonkepuraitė sau galvojo: niekada daugiau neišklysiu miške iš kelio ir visada klausysiu motutės. Pabaiga.